Turėjom specialių užduočių gynyboje, kurios pirmoji pusėje nelabai sekės. Iškiai pakeitėm gynybą po didžiosios pertraukos. Gal biškį susitvarkė. Na, žaidėjai gal ir norėjo save atsiduoti rungtynėm pilnai, bet gal nesigavo vien dėl to nuo pradžių nejus judinti. Neseniai mes grįžom tik prieš porą dienų iš sunkios kelionės iš Nižnį Novgorodų, tai reikėjo jiem matyti laiko atsibūsti, nors nuteikinėjom, buvom pasiruošę, pasinalizavę rungtynės, ką kas daro, bet iš pradžių biškį nesisekė. See you.